Sveiki, čia Simonas. Štai ir mano pažadėtas filmukas, mano manimu apie geriausius praeitų metų filmus. Atsiprašau, kad truputį pasivėlinau, bet kad čia, nieko nelaukdami ir pradedam. Jie atlieka tokias užduotis, kurių niekas kitas nepadaro, nes jie yra geriausi iš geriausių ir jie kiečiausi. Ir tai yra nesunaikinami, The Expendables. Ir šito filmo irgi gan laukiu, nes vien ta mintis patiko, kad tai turi priminti 8-9 veiksmo filmus. O ir istorija yra, niekaip patinka, netgi primena Rambo filmus. Bet ar aš dėl to norėjau žiūrėti? Ne, ogi dėl veiksmo scenų. O kiek dar žvaigždžių viename filme? Ojojoj. Tai kokiam dar filme pamatysi tiek daug veiksmo žvaigždžių vienoj vietoj? Turim Jet Li, turim Stallone, turim Stathamą, bet jis man nelabai patinka. Dar yra netgi Dolph Lundgren. Kuo labiausiai nusivyliau, kad tik Švarsas ir Bruce Willis vos tik kelias minutės pabuvo, o tikiuosi, kad bus tų veikėjų komandai. Veiksmo scenos šaunios, tai kartais neįdavo suprasti, kas ką muša, nes per daug piratina, tai kartais atitolina, kartais dar nelavodavo tiek kompiuterinė, kaip, pavyzdžiui, kaip kraujai. Bet apskritai smagus filmas. Tik špokškai beriokš. Harry Potter and Deathly Hallows. Nesu skaitęs visų knygų, nesu matęs visus filmus, bet man filmai būdavo nei per geri, nei per blogi. Bet šitas man tikrai patiko, nes tikrai nesitikėjau tokios niūrios ir tamsios atmosferos. Nors ir praeiti filmai turėjo tą, bet šitas turbūt gal daugiausiai turi. Taigi, ir filmas yra gan ilgas, tai gal 3 valandos, bet man filmas tikrai gal neprailgo, nes buvo tikrai įvairūs ir nenuobodūs. Gal kai kuriuose vietose jautėsi, kad kai kurių scenų dirbdavo kiti režisieriai. Gal taip ir buvo, bet nepasidomėjau. O ir filmo trukmę galima pateisinti, nes yra paruošimas finalui, paskutiniam filmui pagal knygą ir tuo pačiu pateikimo tokių smulkmenų iš knygos. Tai manau, yra visai neblogi idėjai. Ir šaunu matyti, kad jaunieji aktoriai tikrai daro progresą ir kas filmų jų vaidyba gerėja. Tad manau, galime tikėtis ateityje, kad šaunių filmų keis. Inception. Šis filmas paaiškina, kaip sapnai yra sudaryti. Filmo herojus meta iššūkį jaunam architektui, kad sudaryti tokias fantazijas erdvės, kad jis galėtų pasibrauti iš savo priešininkų mintis ir tik sužinoti jiems svarbiausią informaciją. Visas filmas yra apie procesą, apie mūsų kovojimą per apgaubtus sluoksnius, sapno ir realybės, realybės sapnuose ir sapnai be realybės. Christopher Nolan tikriausiai yra vienas iš geriausių šių laikų režisierių, nes jis vis kažką bando sukurti kažką naujo. Tai nėra koks nors perdirbinys, filmo tęsinys ir panašiai. Nors jis žinoma darė Batmano filmus, tai tikrai yra geri, bet irgi per daug išaukštinami. Inception irgi. Bet filmas tikrai yra geras. Tai galim tikrai ko tikėtis iš šio filmo geros vaidybos, režisūros ir muzikos. Bet vis kažkada trūko. Gal man vietomis buvo per sudėtingas filmas žiūrėti. Taip ir buvo, nes tikrai ne iki galo viską supratau. Ta filmą reikės gal kelius kartus gal dar pažiūrėti. O tai irgi daro filmų gerų. O kalbant apie DiCaprio, jis tikrai pasistumėjo kaip aktorius ir nebėra jau tų paauglių dievaičių lygio aktorius. Ir jis pats dirbo jau net kartą su garsiausiais režisieriais Scorsese. Nors neteko matyti to šnabždesių salos, bet teko girdėti iš draugų komentarų, kad Inception, jo vaidmens atlikimas panašus į to šnabždesių salos. Nes
yra DiCaprio, yra rimtas, piktas, šaukiantis, vėl šeimyninės problemos. Nors neteko man to filmo matyti, bet... Ir dar, nesu didžiausias South Park gerbėjas, bet man tikrai patiko šio filmo parodija. Pažiūrėkit ir jūs. Man labai patiko, kai jis iššaipė iš Hans Zimmer muzikos. Uh-oh, something's wrong. I told him not to go into the dream after his son. He should have waited for the experts to get here. Who are the experts? What's the sitch? 4 people in there, all stuck in the middle one's dream. We need to move them all to the next dream level before the projections kill them. Ah! We don't have time for this! Okay, fine. So you're gonna take my son to a dream within the dream, and then what? Then we go into your husband's dreams. Okay. But your husband will think we're in Hasselback's dreams. Okay, wait, who's Hasselback? I am. Are you all saying that you can go into a dream and take people in that dream into their own dreams? Not all the time, just this once, and maybe one other time. It's so complex and cool. Just because an idea is overly convoluted and complex doesn't make it cool. Going to multiple dream levels sounds like a really stupid idea. You just don't get it because you're not smart enough. Let's move! The Social Network. Turbūt daugumą žiūrėti iškart pagalvoja, wow, filmas apie Facebook. Tiesiog imk kaip pavadink, vaitakningė. Filmas. Na taip, filmas sukasi apie vieną populiariausią socialinį tinklą, jos įkūrimą. Bet filmas yra tikrai daugiau nei vien tai. Tai yra apie įkvėpimą, išdavystę, žmonių santykius, sėkmės kainą ir daugiau. Gavosi taip, kad Facebooko įkūrimo istorija yra geras būdas tyrinėti šias temas. Teko girdėti iš mano pažįstamų, kad jiems filmas pasirodė per lėtas, trūksta veiksmo arba skirtas programišiams. Atsiprašau, bet man filmas tikrai nepasirodė lėtas, atvirkščiai, net greitas. O tas man labiausiai patiko. Filmas nemalo šūdo, viskas vyksta greitai, nestovi vietoje. O dialogai man leido pasijusti, kad žiūrėčiau kokį veiksmo filmą. Jei tikiesi veiksmo iš tokio filmo, tai net nežinau. Arba tau nepatinka tokie filmai, arba nepatinka tau dialogai, arba tiesiog buvai nemokai žiūrėti tokį filmą. Scott Pilgrim vs. Revolve. Scott Pilgrim turbūt yra man vienas iš smagiausių matytų filmų. Filmas tikrai, manau, turėtų patikti tiems, kurie save laiko tikrais žaidimų gerbėjais, ypač senesnių žaidimų, ir tie, kurie save gerbė kaip geekiais ar nerdais. Filmas turi įdomius, spalvingus veikėjus, dažnai niekad nematytus specialius efektus ir veiksmo scenas, kurios tave priverčia galvoti, kad vaizdo žaidimas prisikėlė. Filmo režisierius Edgar Wright tikrai puikiai padirbėjo prie šio filmo. Ir man patiko jo kitas filmas, tai yra Shaun of the Dead, irgi viena man smagiausių matytų komedijų. Kaip ir zombių filmų parodija, ir keliomis vietomis gali būti visai rimta. Istorija tokia, kad pagrindinis veikėjas Scott Pilgrim groja su savo draugais savo grupėje ir jis turi vieną merginą, bet jiem greitai atsibosta ir jis netikėtai susitinka kitą, kurią jie įsimyli ir nori ją kabinti. Nors istorija yra nieko ypatinga, bet jos perteikimas ir dizainas yra geras. Per geras 20-30 minučių filmo pradžioje nieko gero, gal per daug neįvyksta, bet nėra, kad taip labai nuobodu. Bet vienoje vietoje, BAM! Visiškai netikėtai vyksta. O tai vyksta, kad pagrindinis veikėjas Scott Pilgrim susikauna su jos buvusiu vaikinu, tos merginos, kurie ją kabino. Ir kova vyksta kaip video žaidime, kautynės, visokie kung fu judesiai, ugnis ir panašiai. Ir kas svarbiausia, kad tai visiškai nieko nepaaiškina, kaip ir kodėl. Pradžiai buvo keista, neįprasta, bet vėliau man tas tikrai netrukdė. Ir filmas tikrai jaučiasi, kad yra skirtas daugiau žaidėjų auditorijai. Pavyzdžiui, kai nukovė jos vaikiną, jis pavirto į monetas, kaip ir per video žaidimus, ane? Ir vietomis būna muzikėlis, kokias kai nukauna
ar kas nors įvyksta, pavyzdžiui, manau, senesnių žaidėjų gerbėjai turėtų atpažinti kai kokias muzikėlės iš Zelda žaidimų, atrodo gal vietomis iš kokių Final Fantasy, jeigu neklystu. Taigi šnekame apie vaikinus, ir tas Scott Pilgrim turi nugalėti dar 6, nes yra kaip ir sukurta 7 buvusių vaikinų lyga. Ir jos turi nugalėti, kad galėtų galutinai draugauti su ta mergina. Taigi, ir tada atrodo gali nuspėti, kad visas filmas bus toks. Na taip yra, bet filmas tikrai pirmas yra gal nenuspėjimas, gal man taip pasirodė, nes tikrai nebuvo nei nuobodu žiūrėti, nei ką. Ir vaidyba šiam filmui yra tikrai nebloga, o pagrindinio vaidmens atlikėjas Michael Cera tikrai pasistumėjo kaip aktorius. Gal neypatingai, bet jis jau atlieka jau truputį skirtingą rolę. Paprastai jis vaidino tokius nevykėlius ir panašiai, bet čia jis daugiau yra drąsesnis, narstesnis, tom ir skiria. Kiti aktoriai irgi atlieka puikiai vaidmenis. Ir manau tikrai yra gerai atrinkti pagal savo veikėjus, nes tikrai jaučiasi, kad kiekvienas yra jaučiasi į savo vaidmenį. Ir yra neįbodus, šmaikštus ir panašiai. Ir juokeliai yra neblogi. Bet gal vietinas gali būti pasirodyti nekokie. Taigi, baigiant pasakoti apie šią filmą, manau, jis tikrai yra smagus. Gal daugiau orientuotis į žaidėjų auditoriją, bet manau, jį galėtų patikti ir kitiems. Taigi, filmas yra tikrai smagus, yra gerų juokelių, įdomus jos stilius, jaučiasi gerai perkelta vaizdo žaidimų atmosfera, mano manymu gal net geriau nei tų konkrečių pagal žaidimus filmų. Manau, filmas gali nepatikti tiems, kurie bandys rimtai žiūrėti ar rimtai priimti, nes jis per daug pasirodys absurdiškas, nėra jokios logikos. Kaip būna tų kautynių scenos, juokeliai ir panašiai, o tas man labiausiai patiko. Turbūt didžiausias minusas gal būtų filmo tas, kad filmo stilius užvažė jo istoriją. Nemanau, ar daug kas užžiaus pagrindinį veikėją, kas jis sukčiauja savo merginai. Nors kaip ir pagalvoju, tokia yra filmo esmė. Taigi, tik jau norėjau pasakyti. Turbūt dauguma pagalvos, kad mano pasakyti filmai yra tikrai ne per geriausi. Ir galiu su to sutikti, nes tikrai nemačiau daugiausiai išgirtų, pavyzdžiui, kaip The Black Swan, The True Grit, The Town ir kitus. Bet priežastis, kodėl aš nemačiau, nes stengiuosi žiūrėti naujus filmus kino teatre. Bet kažkodėl geriausių filmų Lietuvoje nerodo. Gaila. Taigi, tiek jau norėjau pasakyti ir iki. Ačiū, kad žiūrėjot.